Rinktinės krepšinio mokyklos treneriai dar kartą įrodė, kad ne tik puikiai treniruoja vaikus, bet ir patys įspūdingai žaidžia krepšinį. Karklėje vykstančiame festivalyje mūsų komanda užėmė pirmą vietą, nušlavusi visus varžovus. Finalėje šie vyrai įveikė net LKL žaidėją. Taigi pirmiausiai kalbiname Gediminą Kierą. Kaip manot, kas nulėmė šios komandos pergalę, auksinę pergalę? Vieningumas. Vieningumas. Alfredai, kokias jūsų nuomonės, kas finale buvo sunkiausia? Aišku, uždengti tą žvaigždę, nes kviestinė turnyro žvaigždė buvo, sakalu, LKL žaidėjas, tai reikėjo su jo darbuotis, Gediminas puikų darbą atliko, tai va. Jūs tai išsilikojotės iš pėties, kas buvo sunkiausia ir smagiausia? Smagiausia, aišku, buvo laimėti, o sunkiausia buvo gal gintis paskutinėmis minutėmis, nes jautėsi labai jau didelis nuovargis. Povilai, jūs esat niekad nieko nelaimėjęs ir šį kartą pirmą titulą iškovojot, kaip jaučiatės? Aš jaučiuosi labai gerai, paskaimo vėliavą pergalingas mentalitetas atėjo su šitą komandą. Koks buvo tavo indėlis į pergalę? Reiškia, prieš pusfinalį įmečiau vieną baudą nuo lentos, tai yra fantastinis jausmas. Ačiū, tai buvo SKM komanda, Karklės čempionai.